Šiaip ekonomika yra mokslas apie pasirinkimus, jeigu taip konkrečiai. Tai nėra mokslas apie pinigus ar kažką, finansai yra mokslas apie pinigus, ekonomika yra mokslas apie pasirinkimus. Ir mes patys kaip žmonės paėmėm, sugalvojom, kad mums nu, reikia kažkaip apsibrėžti tai, kaip mes darom pasirinkimus, kurie yra susiję vieni su kitais ir kurie veda į, nu, sakau, mainus dažniausiai kažkokius tai, ar tai būtų tavo resursų, tai yra darbo laiko mainai į pinigus ar dar kažkas, tai vis tiek yra kažkokie mainai. Ir tada mes tai bandom kažkaip sudėlioti, racionalizuoti, pridėti, įvilkti kažkokias formulės ir taip toliau, bet realiai tai tiesiog yra du žmonės, trys žmonės, penki, kurie daro pasirinkimus, kurie nulems tada, kaip viskas bus toliau. Tai BVP, pavyzdžiui, nu, jis yra tiesiog tiek, kiek mes dalykų sukuriam. Ar daug sukuriam, ar mažai, čia yra labai subjektyvus klausimas, ypač kai žiūri į BVP, jis yra išreikštas pinigais. Tai jeigu tu gamini kėdės, aš gaminu kėdės, bet aš sugebu vieną kėdę parduoti už 10 štukių, tu vieną kėdę už 10 eurų ir parduodam tiek pat, arba aš parduodu vieną kėdę, tu tik 100, tavo BVP bus mažesnis, nors tu kėdžių daugiau pagaminai. Tai kas yra daugiau, kas yra mažiau, čia yra labai labai daug tokių klausimų. O šiaip dar grįžtant prie pirmo klausimo, ar galėjom skolintis pigiau, tai yra nuostabus klausimas. Taip, galėjom, ta prasme, visad gali, galėjom brangiau, galėjom pigiau, galėjom už tiek pat. Čia mes kalbame apie 2008-2009 metų krizę, kai buvo Kubiliaus vyriausybė ir vat, nu, yra dabar tas populiarus, sakykime, naratyvas, kad Šimonytė, būdama finansų ministrė, ji iš tarptautinio valiutos fondo, palauk. Iš tiesiog tarptautinių institucijų, ten, nes dažniausiai yra tiesiog sąrašas, kuris skolina, tai nėra, kad vat vienas paimtų skolina. Jo, taip. Skolinasi vat vieną, sakyk, su vienom palūkanom, o Latvijas skolinasi pigiau, jo. Taip. Ir, bet vėlgi ten labai visą laiką daug labai aplinkybių ir mes labai visą laiką supaprastinam viską ir atklijuojam tokią etiketę ir, nu, test labai, atsiprašau. Tai čia, viskas gerai. Tu mane... Nukreip ten, kur reikia mane įti. Taip, labai galėjom, ar galėjom skolintis pigiau, ar negalėjom. Taip, visad galėjom, bet yra tiesiog pasirinkimai, ką tu už tai turėsi atiduoti. Nes, nu, negali tiesiog gauti nemokami kažko dažniausiai, vis tiek yra mainai, arba apgavystės būdu, arba kažkokio baisaus gudrumo būdu, tu gali gauti pigiau. Nu, kitaip geriau, ar nesumokėdamas kažko, netiduodamas kažko, bet čia yra... Tiesiog, tai jeigu žiūrėsim į normalius santykius kažkokius ir žiūrėsim tarptautinę praktiką ir kaip šiaip viskas vyksta, galėjom pasiskolinti pigiau, būtumėm už tai atidavę savo valstybės kontrolę kuriam laikui. Dabar, ar tai būtų geriau ar blogiau, šiandien jau tu nebegali pasakyti, nes tu to pasirinkimo nepadarėjai. Viskas. Čia yra tas pats, kaip kai eini darbo pokalbį, pavyzdžiui, ir turi du darbo pasiūlymus. Ir vienas yra ten vieni pliusai, kitam yra kiti pliusai ir kiekvienas turi savo minusų. Kai tu pasirinki vieną iš tų darbų, po 5 metų pasakyt, kad vat reikėjo tą rinktis būtų geriau. Tu negali, nes tu nežinai, kaip būtų. Tu nenuėjai to kelio. Jo, istorijai nelabai galima sakyti iš vis, kaip kas būtų, taip, jeigu būtų. Čia labai sunkus dalykas. Bet ant to atsiranda daug sąmokslų ir galima daug spekuliuoti, tokį supranti, kad šis teiginys nėra ekonominis labiau, o jis yra politinis. Jis yra emocinis. Taip. Toks viešų ir ryšių dalykas. Okei, aš dabar tada gal pradėsim nuo tokių, nu, na, baisiai galbūt dalykų, kurie rūpi labai žmonėm. Vat aš noriu dabar pasiimti paskolą, noriu pirkti namą. Nu, čia yra iš tikrųjų aš noriu pirkti namą, mes su mama planuojam tai jau seniai padaryti. Ir man reikia pateikti mūsų įmonės finansinę ataskaitę, mums reikia pateikti, kad aš vat, turiu kažkokią mini turtą sukaupęs, nu ir kad vat, aš na, galiu gauti pinigų. Žiūrėk, vat, kiek aš supratau, vat, man pinigų gali labiau duoti paskolai arba mašinai, bet mažesnė tikimybė, kad man daugiau duos pinigų verslui. Sako, kad verslui sunkiau gauti, negu jau būstui, ta prasme. Kad vartotojo ta paskola yra lengviau prieinama, negu verslo paskola. Sakykime, į idėjas mažiau linkia investuoti bankai, yra, ar ne? Šitoje vietoje reiktų dar atskirti kelis dalykus. Tai irgi visko taip nuo pradžių žiūrėt. Pavyzdžiui, vartojimo paskola yra labai lengva gauti, nes jinai dažniausiai yra pora tūkstančių. Tai pora tūkstančių. Nu, aš kažkodėl tai prie vartojimo priskyriau ir automobilį, ir... Taip, tada yra leasingas, tai, nu, išskirstom tiesiog vartojimą. Nu, tai easy čia, ta prasme, tu pasiskolini pora tūkstančių, greičiausiai atiduosi bankui, netiduosi, nu, praskai pasiimt, čia nėra problema didelė. Tada yra leasingas. Leasingas, kas būna, tu perki automobilį, kuris yra kažkoks turtas ir tu jį keiti bankui. Vėl, bankas skolina pakankamai nesunkiai, nes turės tą automobilį, kurį, jeigu jie ten turi savo kriterijus, aišku, pagal ką vertina, bet still, jeigu tu negražini pinigų, jie gauna tą automobilį, jie jį parduoda rinkui, jie atgauna dalį pinigų. Turtą tu irgi įkeiti visą ir tau dažniausiai skolina apie tarp 70-80% turto vertės, nu, daugiau mažiau ten nesvarbu, ir likusią dalį tu įmoki,
Tai bankas realiai nuo pirmos dienos, jeigu turto vertė buvo teisingai vertinta ir drastiškai nekrenta ir tu nustoji mokėti palūkanas, pasima tavo turtą, parduoda į rinką ir atgauna pinigus. Mm. Tai čia dėl to šitas paskolas yra nesunku gauti. Taip. Dabar, kai kalbam apie verslo paskolą, tai klausimas kokio verslo. Jeigu tu būtum Maxima, tai tau viskas būtų, nu, nežinau, ar galima keiktis, bet... Bet iš esmės tu gautum labai lengvai pinigus, palyginus, ta prasme. Tu nebūtų sudėtinga. Kai tu esi jaunas startuperis ir ateini, sakai, man reikia pinigų, aš nieko šiaip neturiu, bet turiu labai gerą idėją. Aha. Tai šiaip pirma 90% tokių atvejų yra žmonės, kurių idėja nėra gerai ir įdomi ir šiaip jie nieko neturi. Taip, idėja apskritai yra, aš labai visą šitą mėgstu pasakyti tem arba ne tem, bet idėjos yra niekam nereikalingos. Absoliučiai sutinku, aš tą patį sakau visą laiką. Čia tiesiog, čia yra kvailas įsivaizdavimas, kad kažkam tavo idėja rūpi. Ne, niekam, tavo mamai, galbūt, jeigu mama tave myli. Tik tai filmuose Social Network, va taip pavaizduojama tas dalykas, kaip iš vieno žmogaus paima idėją ir tada jį iššauna, bet vėlgi jie ne visą laiką pamiršta, kiek buvo dar kol iššaus, kiek buvo praeita šūdų ir kiek jį buvo, kiek modifikuojama. Ir šiaip, šitoje vietoje, net Social Network, man tai tas iš tie, iš kurių paimta idėja, jie nesugebėjo deliverinti, jie nesugebėjo įgyvendinti, tai todėl ir buvo paimta, nes įgyvendimas yra svarbu. Ne. Tai va, tai kai kažkoks jaunas startuperis ateina ir sako daug pinigų, tu neturi kodėl jam duoti, neturi pagrindų jam duoti, nes labai didelė rizika. Ir jeigu tai yra verslas, ir pavyzdžiui, verslui pasiskolinti įrangai, tai yra nusipirkti kažką nėra sudėtinga, tai yra taip pat lengva, kaip pavyzdžiui, tau nuėti pasiimti. Tai jaunam verslui yra sudėtinga, bet egzistuoja, irgi daug kas nežino, pavyzdžiui, Invegos garantijos, egzistuoja šiaip įvairūs valstybiniai projektai, kurie padeda ir leidžia susitvarkyti ir tikrai labai labai praveda tą visą kelią. Europos komisija labai aktyviai dirba ties tuo taip pat. Tai tikrai nėra labai sudėtinga, yra milijonas fondų šiuo metu sukurto, kurie irgi investuoja ir pinigų yra daugiau negu reikia. Ta prasme, problema rinkoje nėra, kad nenori duoti, pinigų yra daugiau negu reikia, niekas nežino, kur dėti pinigus. Tai čia yra problema rinkoje. Tiesiog, okay. Yra labai daug žmonių, kurie nežino, kaip juos gauti, arba jeigu žino, kaip juos gauti, dažniausiai tai būna kalturščiai, kurie nu, nesinori tiesiog duoti. Tai čia yra didesnė problema, kad nėra to perdavimo kanalo, kur nu, tie pinigai galėtų nueiti normaliai pa žmonės. Okay. Nu, vat man toks buvo jo prie žemės taip pat. Okay, nu tarkim. Bankai. Vat yra toks vėlgi, nežinau, stereotipas, nes aš kažkodėl labai mėgstu tas kraštutinius labai paskaityti ir pažiūrėti nuomonių žmonės kažkodėl tai, nes man visą laiką ten, na, gal tokia kaip, nežinau, tokia vis tiek tokia inteligent neaplinkoju užaugo ir mane visą laiką ten sakė, kad tiesa gali slyptis ten anapus ir mes labai dažnai tą alternative truth, tą visą tokią alternatyvį nuomonę labai ją nu, neužsimerkim, žinai, tolerokim, paklausykim ir išgirskim. Galbūt ir čia iš tikrųjų labai lengva pasakyti ir aš vat, pastebėjau, kad daug labai manipuliatorių ant to laikosi, kad nu, palaukit, neatmeskim to, negalima taip drąsiai tais teiginiais, kad na ir labai dažnai labai daug antimokslinių tokių dalykų ir labai daug manipuliacijų praeina, tai čia toks trojos arklys, kuris mums labai, bet vis tiek aš noriu tokį paklausti, vat, dėl banko, ne, yra vis tiek toks, vis tiek dalykas, kad žmonės, jų net ir būdami dalis ten to banko, sakykime, tas struktūras, vis tiek mes esam dalis banko struktūros, vartotojai čia be mūsų kaip ir nebūtų, mes vis tiek jų biški nemėgstam, mes taip juos žiūrim su tokiu, nu, kodėl mes taip darom, nes kaip būna finansinės krizės, mes visą laiką, mes matom, kad bankai tikrai nuo to kažkaip ne, nu, blogiau ten, ar ką, gyvenam mes blogiau, nu, vis tiek yra toks, vat, kad paprastas žmogus kenčia, ne, nu, toks, sakykime, okay. Vat, man klausimas toks tada, nu, gerai, panok man dabar. Jo, nes šiek tiek aš noriu dar grįžti vėl atgal prie tavo pirmo, kad alternatyvios idėjos yra. Tai aš labai, ir, nu, visad, tas pats, ta prasme, tiek, tarkim, Hitchinsas, Seiganas, visi taip pat irgi turėjo labai gerą poziciją, kad alternatyvus... Atsiprašau, kas čia tokie, aš nežinau. Seiganas astrofizicist, o Hitchinsas, nu, nežinau net kaip filosofą... Taip, žinau. Tai visą ir jie, sakydavo, ir iš jų šitą išmokau, kad vis dėlto yra, gali, tu alternatyvi nuomonė yra viskas ok, tu gali kitaip galvot, bet kuomet tavo nuomonė pradeda prieštarauti faktams, tavo nuomonė yra visiškai nieko neverta. Ir aš tengiuos važiuoti tiesiog su šitų, jeigu yra objektyvūs faktai ir tu jam bandai prieštarauti, tavo nuomonė niekam nebeturi rūpėti, jinai yra absoliučiai apie nieką, dabar viskas, tu niekam nerūpi. Jo, aš suprantu, bet tada, žinai, atsiranda tas, o kas nustato, kas yra, na, ir tada, žinai, prasideda... Like gamta, ta prasme. Čia yra, tai minčino labai irgi geras lainas, kur jeigu
tu manai, kad, žinai, gravitacija gali būti altinu, kažkaip alternatinama ir tai įrodoma, kad tai neegzistuoja, nu tiesiog, jeigu tu netiki vat, faktais kažkokiais, tai išeik iš penkto aukšto lango, ne pro duris, o pro langą ir pažiūrėk, ar neveikia gravitacija, tai čia su visais faktais yra tas pats ir... Aš suprantu tą. Čia tiesiog tai, kad mokslinis tyrimas, ta prasme, visa tai yra padaryta ir tie visi prieštarai, aš stengiuosi nesivelti. Bet okei, dabar grįžtam prie finansų. Einam prie finansų, einam prie mūsų, ne sąmokslo, bet tokio, sakykime, apie bankus, tos tokios... Čia yra problema turbūt ta, kad žmonės įsivaizduoja bankus ne taip, kaip jie yra. Ir pavyzdžiui, tie patys 28 metai. Visi sako, žmonės nukentėjo nuo 28 metų. Šiaip pirmiausia, bankai labai nukentėjo. Tragiškai nukentėjo, ta prasme, tikrai tai įvyko, bet prie to dar grįšim, bet pirmiausia, reikia prisiminti ir visą, ir dabar apie dabartinį krizę, ten tyrimą viską, tai reiktų prisiminti nuo 2000-ųjų kokių, galbūt prisiminkim, kas vyko. Kas vyko, jo. Ir kai visi ėjo skolintis ir sakė, durnas bankas man čia nemokamai duoda pinigus ir aš jau 8 butą perku investicijai, tai tada bankas buvo durnas, bankas, ta prasme, čia lochai man pinigus duoda.